Apie tai, kas svarbiausia buvo Europos parlamento spalio pirmosios sesijos metu. Priimtas sprendimas dėl energetikos. Žinot, ši žiema bus vadinama solidarumo žiema. Energetikos kainos visus ne tik atšokiruoja, bet jos žada nebūtinai, kad sumažės ateityje. Ką gali padaryti Europos Sąjunga ir mes visi kartu paėmus? Pirmiausia, žinoma, reikia daugiau pasiūlos. Tai yra, iš esmės, didinti atsinaujinančių išteklių dalį energetikoje. Lietuvoje tai reikia daryti. Kuo greičiau atsisakykime tų nereikalingų apribojimų, kurie vis dar egzistuoja. Padėkime namų ūkiams, padėkime su investicijomis, dar kartą paskatinkime žmonės papildomai. Ir jūs pamatysite, kokį potencialą, ypatingai saulės ir vėjo energetikoje, pademonstruos Lietuva ir žmonės tame tarpe. Taip pat buvo klausimas, o ką daryti su dujų kainomis? Žinot, dujų kainos, jeigu praeitais metais buvo 25 eurai už megavatą, dabar yra 200. Štai kiek padidėjo dujų kaina. Svarbiausia padaryti tai, kad mums reikalinga generacija, mums trūksta generacijos ir mums labai svarbu, kad tos dujos, kurios sunaudojamos elektros energijos gamybai, būtų uždėtas, sakykime taip, viršutinė riba, apribotos kainos, kad jos nebūtų tokios didelės, nes na, mes net negalėsime pasigaminti, nes elektra taps nepakeliamai brangi. Tokį pasiūlymą parėmė Europos parlamentas. Ypatingai mano grupė Atnaukime Europą mes siūlėme netgi kuo greičiau priimti šitą sprendimą. Beje, šis sprendimas jau bus svarstomas šį penktadienį Prahoje prasidėsiančiame Europos Sąjungos vadovų susitikime. Ten komisija ateina su tokiu pasiūlymu, ar ne? Ir jis yra labai naudingas ir Lietuvai. Ir nereikia čia vaidinti, kad kažkas atveš nuostabą auksinį sprendimą iš Prahos. Jį jau pateikė Europos komisija. Ar ne? Valstybėms narėms tai reikia pritarti. Todėl man nepatinka ta vidinė politinė kova vykstanti Lietuvoje, kas čia daugiau padarė, kas daugiau nuveikė ir kas daugiau nusipelno ginant Lietuvos vartotojų ir ekonomikos interesus. Kartu reikia dirbti. Ir nesakyti, kad štai nuvažiavau ir atvežiau. Ne mes suformulavom šitą pasiūlymą, ar ne? Europos komisijos yra pasiūlymas ir jį taip reikėtų traktuoti. Europos parlamentas priėmė labai stiprią rezoliuciją dėl Ukrainos, dėl karo prieš Ukrainą. Vėlgi, mes kviečiame dar daugiau padidinti paramą Ukrainai, kuo greičiau koordinuoti karinės amunicijos technikos tiekimą Ukrainoje, net minime atskirus vos ne tankus ir panašiai. Nu, duok Dieve, kad tai virstų realiais sprendimais. Bet labai buvo svarbi diskusijos dalis apie taip vadinamus rusų dezertyrus. Kažkas labai norėjo, kad mes atvertumėm visus vartus ir nieko nekontroliuotumėm vos ne, ir jie būtų prilyginti kitiems pabėgėliams. Taip negali būti, ar ne? Aš pats kalbėjau to klausimu ir grupiai įtikinėjau ir panašiai. Privalo valstybės narės turėti patikros ir kontrolės mechanizmą. Tie, kurie bėga nuo mobilizacijos, galbūt jie bėga su įvairiais tikslais, ar ne? Ir nacionalinio saugumo supratimas ir kriterijus turi būti paliktas valstybėms narėms. Taip ir atsitiko. Na ir galiausiai, labai puikiai žinia, mums visiems pabodo turėti 3-4 kroviklius ar telefonui, ar kompiuteriams, kitiems elektroniniams prietaisams. Pagaliau priimtas sprendimas iki 24 metų pabaigos pereiti prie vieno kroviklio, kuris tiktų visiems jūsų turimiems elektroniniams prietaisams. Kągi, šį kartą tiek. Strasbūre jau prasideda irgi ruduo, matyt, kitą kartą jau negalėsime turėti tokio gražaus įrašo, bet kol kas turime tą galimybę, džiaugiamės ir siunčiame jums geriausius linkėjimus. Iki!